Foi mole? Catapulta. Entendeu? Catapulta, treaba nesu. Aš kaip tik koja, žinai, taip, šitų debatų labai atsargiai kiši, pakėliau po ir taip, opa, opa, priekin, galiausia pas senus laikus prasidėti. Tokį akrobatinį triuką padarėjai, ne? Paleto šokis su šokiniu. Ačiū, palinės atsirado, va. Ja, kad aš galvai. Man čia sunku bus su siaura plaukti. Tai, kad man atrodo, tu bereikalą filmuoju. Nes nebus šia vaizda gal. Vis tiek, kad tiesa, kad susilepi kažkur, tai sandėliuoji garažą medžiagą.